oro pūtimas maksimaliai fiksuoja 92 laipsniai. Pajungiau termovizorių ir pasižiūrėkim, ką fiksuoja termovizorius. Sveiki visi! Šiandien bandysim Mudiro, apie kurį nesenai buvo daryta apžvalga, tik tais nebuvo praktinio testo. Taigi dabar tokį padarysim trumpą praktinį testą. Pažiūrėsim, kaip jis šildo. Taigi esam garaže, 20 kvadratinių metrų. Ir štai yra pritvirtintas dizelinis šildytuvas. Išmetimas tiesiai į lauką. Yra akumuliatorius prijungtas. Ir yra įkroviklis. Akumuliatorius prijungtas tam, lygiai grečiai prie įkroviklio, kad jeigu dingtų elektra, kad dizelinis šildytuvas toliau veiktų, kad staiga neišsijungtų ir paskui tokie staigus išsijungimai nesugadintų dizelinio šildytuvo. Tokie staigus elektros dingimai nėra sveika šiam dizeliniu šildytuvui, jeigu jis veikia pilnu pajėgumu. Šiek tiek matos, kuro yra iki čia, beveik pilnas bakas, pilna talpa. Taip, turim tai infraredinį termometrą, termovizorių prijungtą prie telefono. Taigi dabar pažiūrim, ką rodo termovizorius. Taip, dabar įjungiau termovizorių ir įrašinėjau iš telefono ekraną. Ir ką mes matom, termovizorius fiksuoja, šalčiausia vieta yra minus 2, šilčiausia yra, na, sienos paviršiaus temperatūra, matom, yra 1,5 laipsniai kažkur. Dar kitą tašką pažiūrėkim. Taip, 1,9 laipsniai. Šiaip šiandien laukia apie 0 kažkur tai. Minus 1 apie 0. Dizelinis šildytuvas dar nebuvo įjungtas šiandien. Ir ką dabar, mėginsim jį įjungti ir padirbs valandą laiko. Sugrįšim po valandos ir pasižiūrėsim, kaip prišilo patalpa, šis garažas. Taigi jungiam ir mėginam žiūrėti, testuojam. Taip, dabar paėmėm distancinį pultelį ir mėginam jį jungti, spaudžiam OK. Pažiūrim, ką čia rašo ant ekranėlio. Rašo 4 laipsniai. Šildytuvas mato, tokia yra patalpos temperatūra šio garažo. Jeigu dar kartą paspausim, rašo įtampą, 13,5 volto įtampą. Dar kartą paspaudus rašo, kiek laipsnių dabar norim, kad būtų temperatūra. Tai nustatyta 20 laipsnių. Tai dabar norint įjungti šildytuvą, spaudžiam šį mygtuką, palaikom. Ir šildytuvas startavo ant ekraniuko. Taip pat rašo 4 laipsniai. Ir po truputį jisai čia ruošiasi startuoti. Infraredinis termometras rodo šiek tiek mažesnį temperatūrą. Sienos temperatūra apie 0 laipsnių. Taip, dabar pučia šaltą orą. Kol kas dar dizelinis šildytuvas nepradėjo veikti. Iš pradžių turi pradėti būti tas toks caksėjimas, siurblys kuro, pradėti pumpuoti dizelį degimo kamerą. Kaista pakaitinimo žvakė. Štai, išgirdom jau tą klaksėjimą, siurblio darbą. Ir dabar pumpuoja dizeliną į degimo kamerą. Kaista žvakė pakaitinimo. Ir tuoj įvyks degimo procesas ir šildytuvas pradės veikti. Taip, prikabinau čia timerį, rodo, kiek minučių jau dirba šildytuvas. Tai dabar timeris rodo dar tik 42-24 sekundės, kai pradėjo dirbti siurblys. Na, kol kas tik minutę dirba ir štai toks jo darbas. Dabar gan triukšmingai dirba.
girdim tą kalenimą. Bet jau žinokit, šiltą orą pučia, galim patikrinti. Ką čia rodo? Pažiūrim. Matom, jau fiksuoja 32 laipsniai, 36, 40 ir temperatūra auga. Taip. Temperatūra auga. Pasižiūrėkime, kiek laiko čia jau padirbo šildytuvas. Taip, padirbo kažkur apie 2 minutes ir jau pučia šilto oro. Pažiūrėkim termovizorius, ką užfiksuos, kokį čia oro pučia. Taip, centras, termovizorius fiksuoja maksimum 60 laipsnių. Štai taip įkaitęs dizelinis šildytuvas. Matom išmetimo vamzdis. Įkaitęs iki 190 laipsnių, matom ant termovizoriaus. Maksimaliai fiksuota temperatūra yra 198. Štai net 200 laipsnių ten aukščiau. Beje, šis termovizorius daugiau 200 laipsnių ir nerodo. Tai gali būti, kad ir virš 200 šiek tiek yra. Pažiūrim, ką rodys infraredinis termometras. Taip. Na, infraredinis termometras maksimum užfiksavo 190 laipsnių. Tai galima sakyti, apie 200 laipsnių netoli yra tas išmetimo vamzdis. Dabar leisim padirbti šiam šildytuvui valandą laiko. Nueisim atsigerti arbatos ir sugrįšim po valandos. Pasižiūrėsim, kaip šis šildytuvas bus prišildęs šį garažą. Taigi susitiksim už valandėlės. Taip, dizelinis šildytuvas jau padirbo apie valandą laiko. Prie karšto oro pūtimo, kokia temperatūra. Taip, maksimalė rodo, termometras užfiksavo 103,3. Galim dar paieškoti karštų taškų. Na taip, daugiau nefiksuoja, 103,3 laipsniai. Pučiamas karštas oras. Toliau, dizelino matom buvo iki čia, sumažėjo iki čia, apie pusę litro kažkur taip sunaudojo. Dar galim pasižiūrėti išmetimo vamzdis, kokią temperatūrą rodo. Na, išmetimo vamzdis rodo 160, 170, 174. Dabar tą patį patikrinkim temperatūras su termovizorium ir pasižiūrėkim, ką fiksuoja termovizorius. Taip. Oro pūtimas maksimaliai fiksuoja 92 laipsniai. Pats dizelinio šildytuvo korpusas, matom, išilęs ties čia vieta. Rašo apie 20 laipsnių šitoj vietoj. Tai ką fiksuoja išmetimas? Išmetimą fiksuoja 199 laipsnių. Maksimaliai. Daug, gali būti ir didesnė temperatūra, nes šis termovizorius iki 200 laipsnių tai rodo. Taip, kalenimo kažkokio nebesigirdi. Tai jau šildytuvas pilnai išsivažiuoja. Na, matom. Sienos šiek tiek sušilo. 3 laipsniai. Pažiūrim spintą.
spintos paviršius 5 laipsniai, 5,5. Na, kad labai sušiltų patalpa nėra taip. Garažas nėra visiškai sandarus. Matom, yra plyšiai, per kur išeina oras šiltas. Tai jeigu norim pasiekti didesnio efekto, turim užsandarinti garažą, kad nebūtų oro plyšių ir panašiai. Tai kam patiko šis video, spauskit like, taip pat prenumeruokit mano YouTube kanalą, kas dar to nepadarėt. Visiems ačiū, kad žiūrėjot, visiems sėkmės ir iki kito karto, iki! Thank you.